This game was very shameful for us. I want to apologize to our fans. We play very, very, very bad. Neptunas outplayed us in every basketball element, you know, from one-on-one defense, post-up plays, pick-and-roll defense, pick-and-roll of everything. It was difference like between senior and junior team. For us, that's a warning that we are not yet what we are thinking that we are. And now we have to use this break to be much better than this night. Coach, this break came just in time for you guys because it seems that you need some more time just to go as a team, as a unit. Yes, we had some good games now, and the team was energetically today was very, very bad, and we need a break to recruit us and to be better. Coach, do you think that your team needs a third position guy on the team because Neptunas used that as their advantage today? Yes, they play very smart. I said that they use their advantages. We didn't play. We play very soft. Okay, they got advantage, but the defense how we played is we make them drop their job easily. Gera pergalė. Buvom šiek tiek tokioj trijų nesėkmių dubėj ir turėjom pokalbį su komanda ir toks jautėsi gal labiau emocinis nuosmukis, tai labai svarbi šitą pergalę, to labiau prieš savo lentelės kaimynus, kuriam Klaipėdai buvom pralaimėję. Na, apie rungtynės gana gerai pavyko rungtynių planas, pavyko šiek tiek tokį primesti savo lėtą tokį stilių pirmoj rungtynių pusėj. Ir manau, kad viską lėmė gerą gynybą, kurios laikėmės visas rungtynės. Tiek bus. Ar vienas iš plano buvo atakuoti daugiau, kaip sakyt, Kisėlius labai daug žaidė vienas prieš vieną, ar ne? Tai buvo taip pat plano dalis? Mes norėjom atakuoti Simą Jasaitį. Jisai nėra blogas gynėjas, bet mes norėjom jį nuvarginti, nes jisai jam nemažas dėmesys šitoj komandoje, nemažai kombinacijų ant jo, taip kad skiriam didelį dėmesį ir gynyboj, ir stengiamės nuvargyti polimę, ir tas patiko. Tas pavyko mums. Ką turės Džiugas Slavinskas pirkti? Džiugas Slavinskas turės pirkti turbūt pizzas, bet gerai, kad nesudrebėjo, tikiuosi, kad nesudrebėjo to lemiamo metimo, jis toks pašokinėsi krito, taip kad gerom nuotaikom užbaigėm rungtynės. Kokie planai tam langui FIBA? Trys laisvos dienos, nes reikia pergrupuoti šiek tiek, nors dar sezono pradžia, bet kažkoks toks emocinis, kažkoks sėdimas gal buvo, taip kad porą dienų palsėsim ir vėl kipsim į darbus.